Važiuojame. Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Yeah. Ačiū, kad remiat ir remkit toliau. Tema, ko gero, viena šiandien, ne? Na kaip, tai yra vienos temos daug pokampių. Mm-hmm. Tai Ukraina, aišku. Nu ir ką? Na ir vat savaitį praėjo karo nekilo. Mm-hmm. Kol kas ne. Kol kas nekilo. Ir tiesą sakant, vat... Aš tiesiog skaičiau labai daug vertinimų. Nes iš esmės dabar kaip, visi, kurie stebė įvykius Ukrainoje ir aplink Ukrainą, kelia savo klausimą, ko Rusija nori iš tiesų. Yeah. Vat, nes, nu, ir tai tiesą sakant, vat, vien šitas dalykas yra pati didžiausia Rusijos pergalė. Jis parodė, kad jis sugeba primesti savo valią, savo diktatą visiems aplinkiniam. Tiek Ukrainai, tiek NATO, tiek Amerikai, tiek, nu, apskritai visiems, kurie yra susirūpinę to, kas vyksta toje teritorijoje. Nu, at, Rusija, prašau, nežvangina ginklais, jinai judina savo kariuomenės pajėgumus nuo Baikalo ežero iki Krymo ir nuo Peterburgo irgi iki Voronežo. Pskovo gal tiksliau būtų sakyti. Nu, Pskovo, bet iš visų tų apygardų negalima manevruot pajėgomis. Ir visas pasaulis blaškysis, galvodamas, kas toliau bus. O jie gali savo sėdėti ir metyti blefus. Vienas ten, koks nors, vienas apžvalgininkas pašneka, kad mes to likviduosim Krymą. Išeina kitas pasako, kad ne, karo nebus, mums tai nenaudinga. Ir visi galvoja, kuris iš jų artimesnis Putinui, kuris tiesą sako. Uh-huh. Putinas išviestylė. Tie, sakykime, žmonės, kuriuos galima laikyti Putino ruporais, ne, pavyzdžiui, koksai... Skolas? Ne. Jezu, kaip tas arklio galva, užsienio reikalų ministras? Lavrovas. Lavrovas, pavyzdžiui. Nu, tai Lavrovo pasisakymai, na, tai yra pasakyti, kad jie yra dviprasmiški... Tai nepasakyti nieko. Tuoj va, sekundę. Ai, atsiprašau, Mikrofonas apsigyvi. Pieskovas. Pieskovas, sakai, Pieskovas. Teisingai tu pasakyvi, o aš kažkaip pagalvojau apie Lavrovą. Tai ten tas pats iš esmės. Pieskovas vis tik tai, tai yra visiškai oficialus balsas Putino. Mm. Lavrovas, bet kita vertus Lavrovas, tai yra tas, kuris yra pareigūnas. Pieskovas tai yra, na... Viena iš atstovų spaudai pareigų tai yra šnekėti, tai yra prisimti kaltę už tai, kad neteisingai pasakėjai šefo mintis, jeigu jos niekam nepatiko. Mhm. Tarkim, Peskovas, ką sako, kalbant apie Ukrainos norą įstoti į NATO, tai jokiais būdais negalima atmesti žmonių nuomonę, Ukrainos žmonių nuomonę. A jeigu jūs paklausite kelių milijonų žmonių nuomonę apsišaukė save pasiskelbusiom respublikom, tai suprasite, kad Ukrainos narystė NATO šitiem žmonėm yra absoliučiai nepriimtina. O tarkim, toksai Dmitrijus Kozakas, kuris yra prezidento administracijos vadovo pavaduotojas, na irgi, toksai irgi kita ranka Putino, kuris pareiškia savo ramiai, kad Rusija gali stoti į Donbaso gyventojų gynybą, jeigu bus tam priversta. Ten Srebrenica buvo pavartota. Jo, ir dar palikiu, kad maždaug, jeigu viskas prieis prie Srebrenicos, tai jeigu prasidės etiniai valymai, ja. O tada mes jau eisim. Ir dabar supras, ką nori. Kaip nori. Bet žiūrėkim, pradžiai pradėkim visą dieną faktų. Mhm. Tai yra tas ESBO stebėtojų misija Donbase, kuri stebi na, tai vadinasi ugnies nutraukimą, realiai stebi nuolatinius ugnies nutraukimų laužimus. Tai štai, per balandžio pirmą savaitę jau nustatė 1424 ugnies nutraukimų pažeidimus Donecke ir dar 126 pažeidimus Luhanske. Tai yra 1600 pažeidimų, tai yra augimas palyginus su ankstesniu periodu 3 kartus. Mhm. Taip sakant, masiniai susišaudimai kontakto linijoje išaugo 3 kartus. Tai yra faktas, kurio ginčyti neįmanoma. Kita vertus, kad vis tik tai daugumai iš tų šaudimų tai yra šaunamieji ginklai.
Tai small firearms. Tai yra automatai, kulkosvaidžiai, sunkieji kulkosvaidžiai. Tai yra, bet tai yra pėstininkų susišaudimai tarpusavę, tai nėra artilerija. Tai yra vat, iš tų visų 900 su viršum, tai vat, būtent šitie susišaudimai. Tai yra, galima sakyti, iš vienos pusės įtampa išaugo, iš kitos pusės ta įtampa išauginta yra, na vėlgi, sakyčiau, hibridiniu būdu. Tai yra ne artilerija, ne minosvaidžiai, ne reaktyvinės sistemos, o būtent tiesiog pleškinimas iš šaulių ginklų. Iš vienos pusės įtampa auga, iš kitos pusės ta įtampa auga tokiu būdu, kad tu nepasakysi, kad ta įtampa auga. Nes na, visų supratimų tampos augimas, tai jeigu ten jau lūptų, žinai, šešiacolės haubicos, tai jau būtų rimta. Jų nėra raketų, tarkim, točka, ar uraganų, irgi nėra. Tai vadinasi, kaip ir nieko ypatingo. Vat iš toksai tipiškas